Tai va, dar nusarytas apie striukės pas mane, o pas jį yra striukė. Opa, striukė čia? Jisai turi pukinę striukę viduje, o ten įsidės visada. Ai, čia vakariniai daliai. Jo, o man tai snarglys bėga, iškai gerklės skauda, bet turėtų būti viskas gerai. Tai važiuosim šį rytą kur? Į Vievį. Jeigu pasieksim. Galima nusimes kaip Pravieniškėse, bet Pravieniškėse nėra restorano. Galima nusimes kai Kaišėdoriuose, Kaišėdoriuose tikrai rasim kur pakaštavot. Pravieniškėse gali padaryti to restorano, be problemų. Muilą pakaštavot nuo grindų. Bet viską padaro, žino, ką reikia. Tai ką šiaip gero? Kaip oras? Minus 5. Rogučių pavadinčio oras. Ai va, tikrai atvažiuoja. No pun intended. Gerai, važiuojam tada. Ramiai leidomės nuo kalno. Ir va, atsigulė man posūkį ant. Lukas atsigulė, aš dar spėjau iššokti. Tau gal iškrito. Nu va, atsiguliam, ledas ant kelio. Paulius buvo protingiausias, ten kažką pasakė, paskutiniai žodžiai. Nu nieko, dabar būsim atsargesni. Sinkroninis plaukimas. Dabar tą dar daug liko? Ai, visą laiką nedaug likę. Visą laiką ir daug ir nedaug likę. Jeigu gerai dviratininkai nusteikia, sakai dar daug likę. Jeigu jau prastai, sakai nedaug likę. Nu va, žiema atėjo. Ir tikriausiai žiema kokie renginiai ir vyksta. Ką, Pauliau, ar vyksta kokie renginiai? Jo, tai... Netrukus bus Winter Epic 2023. Iki naujų netiek daug ir liko, o po naujų praėjus mėnesį bus šis renginys. Tai kol kas treniruojamės, ruošiamės. Kaip netikėtai atėjo toks oras, minus 5 sniegas, nors ką tik dar buvo 10 laipsnių. Tai va, tai labai smagiai leidžiam laiką. Galvoju, kad reiks daugiau išvažiuoti tokį žieminį pasivažinėjimą pasidaryti prieš Winter Epic'ą. Bus faina. Nu, Pauliau, nuo vieno iki labai šalta. Kaip šalta? Labai. Lukai? Vienas. O, blin. Ta prasme, vienas yra šilta. Jo, dabar šilta. Šilta? Ne tam pačiam klimate, matau, važiuojam. Kažkas langą tau užvėrė. Nu gerai, jeigu šilta, tai čia ir man reikia pasitikrinti temperatūrą. Šiaip tai kokie minus 4. Actually, technically, it is 3.6 minus degrees. Pavalgėm pizzerijoj. Kaip Pauliau? Labai skani pizza. Labai puikiai kepa. Sušilom. O, butelis. Reikia parekomenduoti Happy Pizza vadinas Kaišėdorės. Ne, va labai šilta. Šiltas oras šiandien. Taip vanduo atrodo. Kaip vadinasi? Happy Pizza. Dabartinis Winter Epic remėjas. Pauliu, kaip viskas? Nu ką, pasiekėjom Elektrėnus. Balso jau visai nebeturiu, nes aprėkiau, kiek galėjau, tiek rėkiau ant savo kolegų. Pilos davėjai, grūzo. Jau patapai lempučių policiją. Panašiai. Parodom. Tai labai gražios marios.
elektrienų. Gaila nešio čia tie kvadratai, ar kaip čia spaudinti, rombai. Aštuonkampiai. Aštuonkampiai, jo. Ir bet šiaip tai labai džiaugiu, kad atvažiavom dar visai šviesiai čia. Tolumoje kalnai matos. O mes esam nusiteikę pabaigti maršrutą, liko, tai pasakysiu, 13 km iki Vievio. Link Vievio, per kažkokius laukus nieko nesimato.